surinkti daiktus. Eik tu savo tikrai? Reikia šiandien neįdomus. Na jo, tu duodi vaizduoti. Jo, seniuk, šitą jau nuo seno pastebėjęs esu. Siūlau. Pasodinam juos į vietą. Važiuojam. Jie yra lapušėkai, jie yra skregos, jie yra... Jie yra labai nefaini, labai nedraugiški, nenormalūs, kažkokie skėčiukų klasės, nemokant dirbti komandiškai, reikėtų suskaupti ir pasistengti biškai, kad... Prasim bazarą. Ne, nieko nebus. Alio. Tai gerai, paim mane, bet tai mano Batmanas vėl nevažiuoja, paimk mane. Здорово. Nu, tai sakyk, kas buvo? Ai, nešnekėk geriau. Paklaus geriau, ko nebuvo. O sakyk, ko tu skambinai, kas tau atsitiko? Palauk, sustosim, parodysiu. Nu, brolau. Kas atsitiko, sakyk. Žiūrėk. Čia, štai, paskambiškai. Bazaro konkrečiai, tai neturimkit visko jūs rimtai. Čia apie tave dabar bus. Mane? Orsi pas tave, plaukai sulaižyti, 200 kW, bemse nematyti, baudžiamąjį kodeksą tau reikia paskaityti, ribas nuo darželių nubraižyti. Taigi, Oris, tai viskas gerai, yra tie 200 kW, tu nebijok, nu. Nėra, nes nevažiuoja! Tai, kai važiuos bus, viskas normaliai, gerai. Toliau žiūrim, žiūrėk, ką jie toliau sako. 12 paminėti ne visi, manime, jog tiesiog esat neverti. Žinom, per daug nenusiminsit, ant vakaro skausmus užpilsit. Ne, žinok, nieko nebus, reikia atsakyti. Aš jiem už tuos 200 kW tikrai neatleisiu. Bliam, jie mane gražiai, bet aš už tavo 200 kW irgi neatleisiu. Bet apie mano Batman arba gražiai, arba nieko. Arba nieko. Čia Lina apie Hairline, ar mūsų Hairline'as, aš nesuprantu. Reikia atsakyti. Nieko nebus. Reikia atsakyti, darom? Darom. Nu, tai davai, bele ką pavarysim. Bet tai gal nestų mum labai baisiai. Tau tai gerai, apie Tiguaną nei žodžio, o mano Batmanas? Tai bet žinai, ką čia ant tokių pastumsi? Nu jo, nesinori net negražios natos iš mokyklos išeiti. Tai davai gal kažką gražesnį. Nu, pabandom. Ei, čia 28 laida, paskutinė pamoka, Molėtų gimnazija, istorijos pradžia, su šypsena širdį, nors akise ir liūdesys, paliekam šią mokyklą, bet ji dar neišnyks. Paliekam mes jums bendradarbystės erdvę, prieš renginius čia užkurdavom šventę. Mūsų valgyklą aplankykit, nebijokit, sklindžių paragaukit, geriau net nedvėjokit. Kiekvieną kabinetą kaip savo jūs globokit, telefonų dėžučių rankelę nenumokit. Sofos mokyklos, mūsų poilsio rojus, ten gimė meilės, ten dingo pavojus, kalbos juokai, net ir rimti planai, sėdėdami ten jau temės, mes lyg dievai, mokyklos tualetai, gyva legenda, ten suaugo jaunimas, palangė krito ne viena. 11-tokai, ne pirmokai, dabar jūs jau čia valdžia, jūs naujieji 12-tokai, jau išvarot mus iš čia. Paskutinis jau skambutis skamba koridoriuose, leiskit dar šiek tiek pabūti, po to dingsim mes iš čia. Bet gal vis tiek bent biškį pastumam. Nu, gal ir gerai sakai, galim bent ant tų 4, kur ten ant 12 bloko varė. Nu, davai, pastumam biškį. Bet blemba, nežinau, iš aukštos valdžios kilę. Nu jo, tavo tiesa, broli. Tai toliau tęsiam šį gražų eilėraštį. Tęsim, kur jau dėsimės. Drifto aikštelė bendruomenės vieta, ten iš gimnazisto tampi Top Gearo legenda. Prisiparkuoti prie mokyklos misija neįmanoma, prie šaligatvio laisvai, bet ant žolės negalima.
Mylimės visi labai jūs 11-okus, tikiuosi po vasaros gerai sutramdysit pirmokus. Buvo laikas jūs krikštijom, dabar beveik kolegos, tikiuosi jūs širdį mum dar paliksit vietos. O šiandien mes sodybai prie šventinio stalo pakelsime už jūs nealkoholinio šampano. Vardais jūsų neskirstysim, visi esat šaunuoliai, gražus, protingi kaip aukso grinuoliai. Nu, blemba, gražiai čia mes. Manau, jie tikrai to nesitikėjo, seniai. Cenzūra irgi, manau, praeis. Tu geriau paklaus, ko nepraeis. 11-okai, ne pirmokai, dabar jūs jau čia valdžia. Jūs naujieji 12-okai, jau išvarot mus iš čia. Paskutinis jau skambutis skamba koridoriuose. Leiskit dar šiek tiek pabūti, po to dingsim mes iš čia. Nu, apie krikšto vaikelius pašnekėjom. Tai gal apie savus pakalbam? Nu, reikia apie geriausius. Tai ne pabaiga, tik nauja pradžia. 28-oji laida, tai istorija graži, nepaprasta. Ačiū gimnazija, kad buvai mūsų uostas, kur svajonės augo ir visada buvai pagostas. Negailėjome šia pykčio, ašarų ir juoko, su mokytojais sutardavom be didesnio strioko. Dar karčiai mokyklai mes giliai dėkojam, ašarą mes braukdami rankelę taumojam. Čia mes gyvenimo pamatą paklojam, netgi tada, kai ant suolo mes per dažnai miegojam. Po egzaminų visi išsilakstysim, bet širdį gimnaziją tau vietos paliksim.